Taigi, sveiki, sveiki, sveiki. Yamaha VR ežeras su dugninio meškerėm. Grįžau, kur pagavau lyną tada. Pabandysim čia su dugninio. Prasiskenuosiu dugną, pasižiūrėsim, kur geriausia mest. Bandysiu ne lyną, karši. Ui, vos nepraslydau. Tai pasižiūrėsim. Dabar visų pirmiausia, ką reiks padaryti, yra išsidėti dugninės meškerės. Užsimėsim diperiuką ir pabandysim. Tai va, kažkur tai koliukos čia dėsiu arčiau kranto, kad man nereiktų čia šitą brūdą lipti. Ir pasižiūrėsim, tai va. Tikiuos pagaut kažką pavyks, o dabar einam dėtis meškeris. Vienu žodžiu, čia kairiau 4 metrai gylis, čia va dešiniau 8 metrai gylis. Ten yra toksai skardis ir taip iš 4 metrų 8 metrus ir ant to skardžio sėdi žuvis ant dugno. Tai gali būt karšiai. Tai spėjau ten ir bandysim, dabar va čia kur traukiu, tai žolės, va čia kur bandžiau tą dalyną gaudyti, tai va vien tik tai žolės. Žolės, aišku, žuvies rodo pilna, bet tai čia, žinot, ir maliavko visko gali būti. Dabar pabandysiu dar ten toliau šitą skardžią kažkaip tai užmest. Gausis metu per žolės, bet tai ką darysi, kitaip aš į medžius įsikabinsiu. Bet jei taip studiumį nereikės mėti, tai nežinau. Nu va, 8 metrai gylis, skardistas ir iš karto paaišo ten žuvį. Nu va, pažiūrėkit, matot, ten iš karto žuvis. Tai man rodos teks bandyt ten gaudyt. Sunkiai, aišku, dugnės bus susimės, nu bet pabandysim. Nu va, kitos manapkės. Tai šiandien maišysiu šitą pašarą, tai yra Deepex šeriklinis feeder ir čia yra karšinis. Maišysiu maišą, nes, nu, lengviausia atsivežu, galiu į kuprinę tiesiog įsidėt ir supilsiu visą. Turiu dar spombą, turiu žirniais pasišersiu, žirniais kartu. Nu va, pašariukas. Yra šiek tiek įdėta matas ir kukurūzų, džiuvėsėlių. Nereiktų neš taip į maišelį, bet insidėjau ir pramaišysim. Nu, manau, užteks. Nu va, dabar galim dar žirnių dapilt. Ir tada eisiu meškirės koliukus susidėsiu, kol pašaras brinks, vis tiek dar kol išbringęs, nežvėjosiu. Ir supilsiu, spėjau visus, aš vis tiek į šeriklą dėsiu, nu, tą vadinamą raketą, štai čia jinai, ją dėsiu, tai imsiu iš čia tiesiog ir viskas. Ir kiek liks, tiesiog tiek pramaišysiu dar į pašarą ir viskas. Nu va, širiniai dar geri, nors jau kelią savaitę stovai pas mane. Tai va, einam dabar dėtis koliukus. Nu va, koliukus dėjau. Signalizatorius irgi jungiau. Nu, bateriją tipo įdėjau. Nu, žiūrėkit. Pip. Tai dabar išsidėsim kitą meškerę. Ir pabandysiu užsimest. Ir tada su kita pasišersiu, nes kita uždėta galūnė yra sunkesnė, man žodžiu, drutesnė. Tai su ta šert bus daug, daug geriau, nes su šitą didesnį šansas nulaužti. Aišku, šitos meškerės nėra skirtos šerimui su žirniais, bet jeigu meti nedaug, tai nematau aš problemos. Plius pati šerikla irgi nėra ten labai didelė, tai to labiau. Tai va, meškerė šita iki 108 gramų, pakankamai sunkė. Ir naudosiu aš paprastas inline sistemas, nedėsiu ten nieko tokio ypatingo labai. Turiu metodą, bet jeigu 8 metrų gilinu švėjosim, tai nu, metodas ten nelabai gerai veiks. Nežinau, pažiūrėsim, į ką vėliau pabandysiu. Dabar tikrai dėsim inlinus ir žiūrėsim, kaip čia kas bus. Tai va, maišelį įsidėjęs, kad dėžės nereiktų jokios vežtis, tai daug patogiau gaunasi. Nu va, užsidedam. Nu va, ta sistema inlinas, tai vien žodžius slankinti, jeigu žuvis iškimba, traukia ir va mato tą sistemą slankia, tai jokio pasipriešinimo nejaučia. Pabandysiu pirmiausia su dzikais ir pažiūrėsim, uždėsiu kokius 4. Taip, nu va, veriu per šoną, kad jie tabalotus ir va, kas gaunasi, kai matot. Taip, tai dedam pašarą, šiek tiek žirnio ir pašariukas. Šerikla yra 50 gramų. Kaip su metimu dabar, nes man reikia mes per žolės už manęs daug, daug medžių. Reikia eit kažkaip tai per nendrės, kad šveiščiau ir tada iš karto įtempti ir nešti kairę.
O, dar čia klipsas nenuimtas. Negerai. Nu nieko. Nuimam. Paliksiu kol kas, kol kitą susidėsim. Pašersim ir taip toliau. Ir žiūrėsim. Dabar tegul pastovi. Taip, tai dabar turim žirnių. Dedam į šeryklą. Daug, kaip sakiau, nededu. Nu, pusė šeryklo žirnių. Tada, žiūrėkit, štai taip va, uždarom. Ir dabar gausis, jis skrenda, skrenda, paliečia vandenį, puh, ir jis atsidaro, kaip matot. Tai labai paprastai veikia ir efektyviai. Karšių žvybų vienuodį populiarus dalykas. Tai va, užsiklipsavau ten maždaug. Dabar bandysim šert. Nu va, dabar kartuojam, kol čia žirnių liks, bet nedaug. O vienas aukai padai puola. Reikia išsipurkšti, nes čia kitaip nieko matau nebus. Sukandžiojo jau visą. Žiauru. Tai va, ketvirtą šeryklą. Dedam dabar. Ir vėl paleisim bombą. Prilečiau netyčia žemę. Nes tamos ir viskas išbirėjo. Eik tiesiog, oi. Netyčia. Šėriu viską, bet kol kas žinokit, nieko. Čia va karantė dabar pratraukt bandau, tai žolės kabinasi. Tai jo. O, kaip skrido. Čia manas dabar... Ui. Kas čia dabar? Kurinsi kabino. Ar tik kablio nenurau? Ne. Kablis yra. Tada gerai. Kažkas taigi antros miškirės atleido valą. Bet nieko lyg nėra ten. Daugiau nebeima. Čia žiūrėkit žuvis yra. Opa. Čia mes turim plakiuką. Wow. Monstras, tiesiog monstras. Gerai, bėk. Bet čia taip stoji žemyn ir viskas. Šiausiai karšiai taip įmanu, bet nežinau. Prisišėriau viską, užsiklipsavęs. Gal paims? Oba, turiu. Gerą, man rodas, turiu. Sunkiai eina, man rodas, kabina šį žolėn. O, kaip bėga staigiai žolės. Lyną turiu, va, ką čia turiu. Tai nemeškeriai kaip jūra. O, galvoju, ką aš šiaip ir nesąmonė. Eik tu. Aš be grabštų, be nieko. Opa. Liniukas. Plonas, bet liniukas. Nu jo, galvoju, žiauri neaiškus kibimas man. Toks lyg agresyvus, lyg ir ne. Atsikabino vos į lupytę. Vos. Va, kaip lengvai išėmiau. Rai. Linas. Ramiai, va, toksai. O, žiūrėkit. Gerai, man tinka. Nu, va. Šiaip, manau. Jisai ilgas, aš manau, jisai galbūt ir legalus jau skaitos. Bet aš žuvies, kai nevalgau pats, tai leisiu taip ir taip. O, jėgat. O, gai nudumė. Eik, tai geras lyną pagavom. Važiavau karšių. Nu, įdomi. Tikrai nesitikėjau lyną pagaut, bet smagu. Dar va, žuvies įvairovė, tai tinka, man tikrai tinka. Ir užkybo ant 5 dzikų. Tai dabar darom lygiai tą patį. Nu, bet žinokit, traukti labai smagu.
aišku, ir žolės labai jie lenda, bet tai, nu žinot, lynas tai labai stipri žuvis pakankamai. Aišku, nėra didelis, bet ir šitą, žinokit, priešą tikrai labai neblogai sakytum. Metam atgal, pridedam pašariuką. Nu va, užsimečiu ir kažkas jau daužo, mal atlizdinėja. Tai nežinau, gal pastvers. Dar vis leidžia, labai taip įdomi. Gali būt karšiukas, plakiukas gal. Nes plakiu tai pagavau, du, vieną per video neparodžiau, bet pagavau šiuo du. Čia šiek tiek pašarą įberiau krantą, tai pilna mailiaus plaukė ir maitinasi, žiūri vis kojytės visokas ir toliau. Nu va, žiūrėkit, šiaip nemeluosiu, bet plakis tai pakankamai dar gražus toksai. Čia tas pats, kuris leido man ant beždžionkės. Ojojoj. Nu, bėk. Gerai, dedam pašarą, maso nenuėdė, tai galim mest atgal. Nu, kol kas tai, sakyčiau, visai smagu, kol ima. Man tinka. Tai pradžioj visai be kibimo sėdėjau, dabar į vakaro pusę kažkaip tai biškį žuvies atėjo. Nu va, išgirdau vieną bip bip bip. Ir dabar kol kas ramiai, bet gali būt, kad stvers su lynu, tai buvo pradžioj keli bip bip. Tada prasidėjau kokias 5 minutės ir tada per miškirėvos koliuko nenuskrydo. Tai jo, įdomiai, šiaip tai, kai skenavau, tai visur labai labai daug žolių ant dugno. Tai lynui čia šiaip labai gera vieta. Nu, suplūnę pagavau, dabar stuminę pasitaikė irgi lynas, bet net nesišėriau nei lynui, nei ką. Karšį bandžiau pagaut. Na, bet smagu ir lynas. Tai va, tik tai detraukus, labai sunku ištraukti be graipšto. Bet graipštą vežtis su motociklu yra labai nepatogu. Ir taip dugninės viską vežtis irgi labai daug vietos užima, tai irgi nepatogu, bet nu, ką darysi. Tai jo, gal graipšto nieko nerašykit, pat žinau, kad reikia. Nu, va, beveik 9. Ką tik 2 bip bip iš eilės atrėjau, bip. Tada pakeliu sekundžių bip. Pirmos meškerės. Ta biški taip nelabai gerai užmesta, bet nu, kažkas įdomis. Tai daugiau žiūrėjau, koks gražus violetinis raudonas toksai darosi. Jo, jau beveik 9 valandas, pakankamai ilgokai, vėlokai. Dabar, kai jau vasaros pati pabaiga, po kitos savaitės į mokyklą, kas yra žiauru. Ir dėl to dabar daug anksčiau jau temsta, jau nebe 11 tamsu, o dabar jau 10 tamsu skaitykim būna. Tai va. Kažkas ant antros irgi kybo, bet paliko, tai neįsivaizduoju. Laukiu vis, galvoju, gal pastvers, bet nu, kol kas tai jo po tokį bip, tik tai turiu ir viskas. Tai va, žiūrėsim, lauksim, jeigu nieko, tada reikės pradėti pakuotis daiktus ir važiuoti, nes čia ir sutems taip tuoj. Turiu mano odos vėl gerą. Net nežinau. Žolės turiu. O. Lenda. Pradžiai. Man rodos turėjau, bet nuėjo, jaučiau gerų smūgį, žinokit. Nu, bet smūgį žolės nebūtų parėję, tai logiška, kad kažkas buvo užkybę. Nu, ką darysim? Nuėjo, tai nuėjo. Nieko, dar padarysim po metimą, viską šviežiai uždėsim ir jei kažkas paims, tai paims. Per laiką aš eisiu pradėti biškį jau daiktus dėtis ir ruošius, nes, kaip sakau, jau temsta. Tai va, šiaip fainai. Dabar ant vakaro labai faina žvėjot, nes štylius visiškas. Odai tik tai va trukdo, bet dangus, ohoho, patinka man tokias spalva, kaip būna. Labai faina žvėjot. Nu va, man žodžiu, jei kažkas paims, susimatysim. O, kažkas ima. Jau išimėjo signalizatorių, vieną meškerę sudėjau. Ir kai išimu, aš kažkas kaip pradeda. Gerai, kad palikau. Pačią meškerę dar vandenį. O. Paink, pakelė biškelį. Sunku pasakyti, kada čia paimt. Nu, bet jau matot. Jau sunkiai kas matosi. Ta
kamerą gal šiek tiek geriau, nes montuojant aš biškį pašviesinu, kai reik. O, žemyn tai punks taigi, šiek tiek. Nu, matyt, galbūt pavėlavau, nemačiau, kai kimba. Nes negirdėjau. Ir galbūt jau dingo ta žuvis. Nu, nežinau. Per tą laiką vados meškerė. Tai taip žvejybą ir baigsim. Pagavau vieną lyną, kas yra, sakyčiau, pakankamai irgi smagu. Geriau tikrai negu ten kelis tos plakiukus būčiau pagavęs ir viskas. Dar va lynas užkybo. Irgi smagi žuvis. Nedidelis, bet vis tiek. Žvejot faina taip. Tokio žuvis paima. Taip, štai įdedam. Nu ir jam paneškiria, ką čia daryti. O, yra. Laukit. Gera žuvis. Man rodas lyną turiu. Įsikabino kažkur. Nežinau, smūgų nebejaučiu. Yra. Nežinau, kas čia. Lynas. Eik tu. Dar vienas. Mažas, bet lynas. Kodėl tu toks lipnus paimt negaliu? O, žiūrėkit. Gerai, šitas iš viso mažiukas, bet tai šitas, tai kokios turumo, pažiūrėkit, kokios pirmytės. Nu va. Su prožektorium. O, kaip tu ryjas. Čia už žirklučių reikės. Nu, atkabinau. O, eik, nu, raminkis, kai paleisiu. Va, toks liniukas, bet jis pažiūrėkit jo storumą, koks primytės. Gerai, leidžiam. Nu va, antras. Nežinau, smagu. O, į tą pusę. O, ramiai, neskubėdamas, o plauk, apsižiūri. Nu va. Vasaros pabaigos dar žiūrėkit. Alinai biškį sukybo. Keli. O, geriau negu nieko. O, susukam greitai. Tai va, daiktai. Viskas, važiuoju. Ačiū, kad žiūrėjot. Nežvyno ir iki.